Sveiki gyvi, naujos kadencijos nauji komiteto nariai, kai kurie tie patys, kai kurie nauji, kai kurie visai nauji, tai nieko kažkaip susidirbsim. Bent iki šiol komitetas buvo taikus, geras, konstruktyvus labai. Sonata, perduodu žodį jums, jūs sutikrinkite tuos visus kvorumus, kaip priklauso. Labas rytas visiems. Pirmiausia, informuoju, kad posėdis yra kaip visuomet transliuojamas ir įrašomas. Posėdėje dalyvauja komiteto pirmininkas Darius Petrošius nuotoliu. Nematau kol kas prisijungusio komiteto nario Raimondo Matemaičio. Čia kabinete dalyvauja Rita Kurlinkienė. Nuotoliu dalyvauja komiteto narė Virginija Eičienė ir nuotoliu dalyvauja Modestas Petraitis. Taip pat pas mus kabinete yra savivaldybės kontrolierė Kostė Čepienė. Darbotvarkėje du klausimai, tai žodis jums pirmininkė. Jo, kaip Kostė ir pradėjo darbotvarkėje, turim realiai tris klausimus. Nežinau, ar turit. Pirmas tai klausimas yra susijęs dėl mūsų veiklos programos patvirtinimo šiai metam. Kitas tai yra su kontrolės ir audito tarnybos 23 metų veiklos plano pakeitimo. Čia Kostė pristatys ir kiti klausimai. Nežinau, ar turit kokių dėl mūsų darbotvarkės kokių pastabų. Nematau. Tai pereinam tada prie pirmo klausimo dėl veiklos programos patvirtinimo. Nežinau, Kostė turbūt visi vienai par kitaip ar ne buvo gavę. Ne Kostė, o Sonata. Taip, veiklos programą visi buvo gavę, buvo išsiųsta. Jo, aš dabar ją radau. Tai viskas kaip ir visada yra mūsų priemonės, įvykdymo data, kuri yra skaičiuojama ketvirčiais ir iš tiesų kas tai daro. Tai, kad taip greitai posėdis nesibaigtų, tai turim nusimatę apie 9 darbus, kai kurie yra numatyti 3 ketvirtį, 4 ketvirtį ir daug yra pagal 1, 2, 3, 4 pagal poreikį. Tai visur mes, kaip aš ir praeitui kadencijai sakydavau, visur iš esmės bendradarbiaujam su savivaldybės kontrolės ir audito tarnyba. Bet noriu priminti visiems tie komiteto nariam ir šiaip, sakykime, tarybos nariam ir ne tik tarybos nariam. Visi turi iniciatyvos teisę kažkokį vienokį ar kitokį darbą, kur mato, kad reikėtų iš tiesų kontrolės komitetui padirbėti. Tai jeigu tik matot, kur mums reikėtų kažką tai pasižiūrėti, tai visi prašom tą iniciatyvą parodyti ir mes labai greitai tą savo veiklos planą pakeisime. Taigi dabar, nežinau, kadangi visi susipažinę, aš iš tiesų nenusiteikęs čia skaityti tai, kas buvo visiems persiųsta, tiesiog siūlau mums vienbalsiai patvirtinti mūsų 23 metų veiklos programą, su kuria jūs susipažinot ir kurią matėt. Ar turit kas nors kitokių nuomonių? Pastabų, pastebėjimų, klausimų. Nematau. Modestas, matau, aiškiai išreiškia sutikimą. Gerai, tai Sonata, protokolę rašom taip, kad vienbalsiai, tie kas dalyvauja. Kad pritarėte, nes teikėte tarybai tvirtinti. Jūs nepatvirtinat, jūs pritarėte, o taryba patvirtins, patikslinu. Gerai, dar tarybai sugrįšim. Tai dabar einam prie antro klausimą ir perduodu žodį Kostei. Tai laba diena dar kartą visiems. Teikiamės kontrolės komitetui veiklos plano pakeitimą, kuris planas buvo suderintas su kontrolės komitetu ir patvirtintas 22 metų lapkričio mėnesį. Atsirado poreikis papildyti veiklos planą, nors praktiškai jau mes ir pradėjome auditą, nes yra gautas iš Klaipėdos prokuratūros viešojo intereso gynimo skyriaus raštas. Ir yra prašymas atlikti auditą. Mes privalome atlikti tą auditą, nes pagal prokuratūros įstatymo 9 straipsnį jie turi teisę reikalauti mūsų tokius auditus atlikti. Tai mes, kadangi nebuvo kontrolės komitetas dar suformuotas, o terminai, kaip sakant, eina laikas, tai mes kaip ir pradėjome tą auditą, bet vis tiek norim, kad pritartumėte planų papildymui. Ir į antroje dalyje veiklos plano atitikties ir veiklos auditai įtraukime auditą 2019-2023 metų kadencijos Tauragės rajono savivaldybės tarybos nariams su jų kaip tarybos narių veikla susijusioms išlaidoms apmokėti skirtų išmokų vertinimas tokio auditą.
Tai čia laikotarpis yra vat, būtent tarybos 19-24 metų kadencijos laikotarpis. Na, kažko išimti iš veiklos plano nesiūlome, nes mes kitą atitikties auditą turime nusimatę ketvirtame ketvirtyje. Na, o šį ketvirtį jau kaip teko dirbti labai intensyviai ir tenka, nes kartu mes atliekame ir finansinį teisėtumo auditą, 22 metų konsoliduot finansinio ataskaitų ir turto valdymo teisėtumo auditą, kurį taip pat kartu atliekame ir turim savivaldybės tarybai iki Liepos 15 dienos pateikti audito išvadą ir audito ataskaitą, taip kad labai didelis krūvis tenka šiuo metu mūsų tarnybai. Tiek noriu pasakyti. Aš norėjau paklausti, o čia nereikia nusišalinti? Na, tarybos nariai, kurie naudojo išmokas, gal ir turėtų nusišalinti. Bet aš nežinau, ar nusišalins, ar nenusišalins, tiek mes tą auditą privalom atlikti, tai čia kad... Sonata, pažiūrėkit, jeigu mes čia nusišalintumėm tie, kurie buvom praeitoje kadencijoje, ar kvorumas... Ne, liks kvorumo, tik du liks mums. Tai buvo Darius, Virginija, Virginija ir Raimondas, bet Raimondas dabar nėra, kvorumas, Modestas nebuvo, tai iš keturių dalyvaujančių du. Tai dviesa tada turėtų svarstyti. Tai čia toksai pritarti ar nepritarti? Pritarti vis tiek, ką dabar. Aš nežinau, mes turbūt su Virginija, Virginija po to po manęs prisijungs, nu, deklaruojam, kad šitas auditas liečia ir mus, kaip buvusius praeitos kadencijos tarybos narius. Ir, nu, nežinau, tai būt grįžtam ar ne po tos deklaracijos į posėdį. Turbūt čia reikia tik formaliai patvirtinti pakeitimą. Kontrolės ir audito tarnybos darbo, bet giliai lysti turbūt mes tai negalėsim, nes gausim, kad čia patys po savo daržą kapstumės, tai čia nelabai būtų, tai čia matyt, kontrolės tarnyba turės savo darbą pilnai atlikti pagal šitą pakeitimą ir vėliau ten prokuratūra ar dar kažkas. Tai nežinau, aš tai deklaruoju tą nusišalinimą, bet dėl kvorumo grįžtų atgal. Turbūt jūs... Aš taip pat nusišalinu dodant klausimą. Ačiū Modestui, kad pastebėjo teisingai. Tai nežinau, tiesiog nėra čia daug ką kalbėti. Viską čia kostai išreiškinti, ištirsiu, sudėliosiu viską į savo vietas. Visa Lietuva čia vienai par kitai dabar sprendžia šitą klausimą. Tai tiesiog siūlau pritarti šitam pakeitimui ir viskas. Ar yra kitų nuomonių? Nėra, tai pritariam. Dabar prie kitų klausimų tada pereinam. Nežinau, ar turit kažkas tai prie kitų klausimų, ar kažkokį tai darbą numatę, ar kažkokių pastebėjimų, ar kažką tai Modestai. Pats gal ką nors, ne? Ne, darbą dar neturim numatę. Dar reikia kojas apšilti. Supratau. Gerai, tai taip ir pasiliekam, kol kas apšilinėjom kojas. Jo, vasara viskas, manau, į trečią, ketvirtą, ketvirtį sugrįšim, ten kur reiks ir pasižiūrėsim. Tai aš atsiprašau, va, pertraukiu, mes, vat, kai užbaigsim finansinį teisėtumo auditą, kaip ir jūsų veiklos plane yra numatyta, turėsim apsvarstyti audito rezultatus, tai čia jau galbūt rugpjūčio mėnesį ar kada, nu, kaip jau čia išeis, geriausia būna, kaip aš čia sakau, apsvarstyti rezultatus prieš savivaldybės tarybai tvirtinant konsoliduotų finansinių ataskaitų rinkinius. Kad jau būtų kontrolė. Kada bus tvirtinama? Tai nežinom, kaip taryba. Jeigu Liepos mėnesį būtų taryba, tai praktiškai mes pagal įstatymą pateikėm iki Liepos 15 išvadą ir ataskaitą. Ir jau Liepas pabaigoje gali tvirtinti. Finansų skyrius kaip ir norėtų, bet Sonata kalbėjo, paliktai rugpjūčio pradžioje bus taryba. Nežinau, poreikia dabar. Nu, vienu žodžiu, prieš tarybą jau posėdį, artimiausiame posėdėje bus, jeigu rugpjūčio pradžioje bus taryba, tai aš manau, kad finansų skyrius teiks jau tvirtinti rinkinį. Tai gal tada tą klausimą įsitraukėm įsakant, Dariau? Na, tai čia įrašyta yra, kad trečiam ketvirtyje jūs susvarstysite tą išvadą. Matyta ir žiūrėsim, kaip ten bus.
Tai kai jūs turėsit, kuos te jau persiuskit? Ar kas... Mes visą laiką teikiam informaciją ir kaip sakant, čia yra jūsų veiklos planai traukta, kad teikiam, mes pateikiam informaciją, informacijos svarstymas apie mūsų tarnybos veiklos plano vykdymą. Aš šiandien truputį irgi pasiruošiau, bet nes kaip ir pirmą ketvirtį neteikėme, nu šiuo metu, kol nebuvo komitetas formuotas tos informacijos, bet jeigu įdomu būtų, ką mes čia veikiam pusmetį. Arba aptarsime tada, kai jau bus visas pusmetis pasibaigęs ir bus finansinis auditas, tada ir aptarsime gal. Aš tai siūlau taip, kai visas pusmetis bus pasibaigęs ir... Gerai. Kaip nuo pradžių ir iki galo, nebent yra kitos nuomonės, tai aš visas jas gerbiu. Bet tenais aptarinėsi metinį praeitų metų. Ne, ne. Ta prasme rezultatų su konsoliduotų ir turto teisėtumų praeitų metų, bet ką mes veikiam ne tik vien konsoliduotas, audituojam iš vis mūsų veiklos plano vykdymą šių metų. Tai sakykime, mes atlikom pirmam ketvirtį atitikties auditą mokymo lėšų paskirtimo panaudojimo teisėtumo vertinimas, kokie rezultatai. Nu ir šiaip visas procedūras. Taip pusmečio turbūt. Tai Skaudvilės, kas ten auditą atlikinėjo? Aš. Per tarybos posėdį ten buvo klausimų jūs, ar ne? Taip. Nu tai va, bus tų klausimų. Ir aš šiaip tai aš atsiprašau dar, kad pertraukiu. Mes, kai pabaigiam atlikti auditą ir parengiam auditą ataskaitą, visą laiką siunčiam kontrolės komitetui žiniai. Nes ją mes patalpinam ir mūsų svetainį interneto yra viešos audito ataskaitos ir išvados, bet visą laiką aš siunčiu ir kontrolės komiteto nare. Kai tik pabaigiam atlikti. Susipažinimu, jau paskui jau pagal poreikį aptariami. Gerai. Tai gerai, komiteto nariai, ačiū. Aš labai atsiprašau, da, Kosto, gal gali tada švietimą, kur atlikot atsiųsti, kadangi turėsim švietimo komitetą, gal mes kažką tai tikrai negavau aš tos informacijos apie švietimą ten tų lėšų panaudojimą. A, negaut. Tai ne, gerai, tikrai... aš galiu atsiųsti jums, nors yra svetainiai, kaip minėjau. Bet jeigu galite atsiųskit, gerai, aš nesturėsim švietimo komitetą rytoj, tai gal kažką aptarsit. Gerai, aš galiu atsiųsti ir Skaudvilės, ir šitą mokymo lėšų panaudojimo ataskaitas. Gerai. O kas ten buvo Skaudviliai? Nelabai girdėjau. Nu, ten mes netaip pilna finansinio audito. Iškilo labai daug klausimų, kaip suprantu, ir bent jau pradžioje direktorius nelabai buvo pasiruošęs. Vėliau gal labiau, o čia Kostė, gal jūs pradėjote, tai Kostė, pabaigit, ką jūs ten tyrėte. Aš Skaudvilės gimnazija, kas čia? Ne, gimnazija. Ugdymo ir vaikų gerovės centre, būsio specialioji mokykloje. Supratau. Tai turbūt, Kostė, persiusit visiems, ar ne, kaip sakėt, taip, ne tik, taip, ne taip. Tik to jau Virginija, pat... bet ir mums visiems tos auditus ir kas norėsim, pasižiūrėsim. O svarstymus iš šitų pasiliekant sekančiam posėdžiui. Tai tiek. Ačiū visiems. Gerai. Tai ačiū, fiksuojam, kad mūsų darbas baigėsi. Donato.